prisiminus konservatorių minkštojo saugumo strategiją? Na, iš tiesų, aš manau, kad nematotame nieko blogo, jeigu svarbiausi, arba vieni svarbiausių mūsų visuomeninio gyvenimo valstybės klausimai yra sprendžiami referendumu. Tai bijoti atsiklausti žmonių arba galvoti, kad mūsų žmonės yra nepakankamai brandūs, pilietiški, kad negali išsakyti savo pozicijos, tai tikrai nemanau. Aš manau, kad mes turėsime vis tiek grįžti prie referendumo įstatymo, nes šiandien suorganizuoti, surengti referendumą, kad būtų realiai atspindėta žmonių valia, galimybės praktiškai nėra. Tai, kitaip tariant, tu norite mažinti kartelį. Be abejo, nes mes neturime, tai čia irgi tai susitarimo reikalas. Jūsų asmeninė pozicija. Aš tikrai dabar neįsakysiu konkrečiaus skaičiaus iki kiek, bet tas taip, bet kaip man už jūs balsuoti arba nebalsuoti, nežinant tokių konkrečiaus skaičiaus, 49%. 49%, aš kalbu apie iniciatyvos teisę. Aš dėl to, ne, iniciatyvos teisė dabar tikrai 300 tūkstančių, tai yra gerokai per daug, aš manau, 100 tūkstančių tai būtų pakankamas skaičius iniciatyvos, o po to vėlgi nuo rezultatų vertinimas, nuo ateijusių žmonių, nes mes nepamirškime, kad mes tikrai turime dalį mūsų gyventojų, kurie yra išvykę ir nedeklaravę išvykimo. Taip. Jie atrodo, kad yra Lietuvoje, bet jų nėra, dėl to mes tikrai turime susitvarkyti. Ir svarbiausius klausimus referendumų turime tikrai spręsti, nebijoti. Jis gali būti ir patariamasis, tarp kitko mūsų valstybės istorijoje buvo ir patariamieji referendumai. Ir nematau čia jokios baimės šitoje vietoje. Jūsų nuomonė, ar reikėtų dažniau rengti referendumus įvairiais svarbiais visuomenės gyvenimo klausimais? Aš manau, kad tai yra viena iš demokratijos formų, iš tikrųjų, galbūt netgi tokios tiesioginės demokratijos formų, ir tikrai mes bent jau tokiais strateginiais klausimais, valstybės raidos klausimais, kurie svarbus visai visuomenė, turėtume bijoti. Šiandien tikrai yra kliūtis, kaip jūs paminėjote, tai ir iniciatyva, žmonių skaičius ir po to rezultatų skaičiavimas, kadangi tai yra nereali situacija pagal gyventojų skaičių esančių Lietuvoje. O jeigu atsirastų iniciatyva išstoti iš Europos Sąjungos, jūsų požiūriu, na, mes irgi turėtume tikrai mažinti tą kartelę? Aš manau, kad yra klausimai, kurie susiję su tam tikrais konstituciniais principais įtvirtintis. Labai aiškiai pasakyta, koks mechanizmas turi būti. Ir aš manau, kad vėlgi kitas momentas, tai visi mes kaip politikai tikrai negalim leisti ir turim padaryti viską, kad nebūtų tokia situacija, kaip įvyko Jungtinėje karalystėje. Jis iš esmės tas yra politikų didžiausias darbo trūkumas, kad visuomenė nebuvo paaiškintos galimus pasekmės. Taip atrodė, na, toks pakankamai populistinis formuotas klausimas, bet dabar tos pagirios išaušo ir mes matome, kokios problemos yra tik pačiai Jungtinėje karalystėje, tiek visai Europos Sąjungai. Dėl to mūsų uždavinys tikrai padaryti ir įtikinti žmonės, įrodyti jiems, kad yra, kurie yra privalumai, bet jeigu bus tokia valia, sakykime, ir sugalvotų, na, iniciatyvą rengti, mes tikrai pasakyti, žinote, kad jūs esate nebrandus ir to nedarykite, aš nemanau, kad tai yra teisingas kelias. Tai aš nesupratau, jūs būtumėt už ar prieš tokį referendumą? Aš būčiau tikrai prieš tokį referendumą. Ir įtikinėčiau žmonės, kad to nereikia, bet jeigu atsirastų iniciatyva ir surinktų reikalingą parašų skaičių, tai pasakyti, kad žinote, referendumo neįvyks, na, tikrai. Tai nėra demokratinis sprendimas. Aš negalėčiau pasakyti, kad visai pritariu Sauliaus išsakyto mintim. Aš vis dėlto tikiu atstovaujamąją demokratiją. Jeigu mes turim parlamentą, turim Seimą, ar ne, į kurį deleguojame žmonės priimti sprendimus, tai kartais nereikia gražinti atgal tos atsakomybės žmonėm. Reikia drąsiai, aiškiai priimti tos sprendimus, kuriuos žmonės yra įgaliojamus priimti. Kartais tai yra sunkus, kartais turintis nepaprastai, na, ir didelę politinę kainą, ar ne, gresintis neperinkimų, bet vis dėlto reikia tą priimti. Kartais taip gali.